Taigi, na ką, jūs visi, su jumis sveikinuosi ir užkaitis ir šį epizodą, kai matote, esu ant moskito lyg išmelpę ir šiandieną atėjau tikti spotą, nusprendžiau pamatyti užsimęs pagaudęs ir dražuvis jau turiu trofėjų. Ja. Pasigavau trofėjinį sidabrinį krosą, žiūrėsim kas bus toliau, kad čia vėliau išės pasigaudę, bet šiandieną randuosi, kai matot, moskitę, taip, moskitę. Senai nedariau čia video jau, tai nusprendžiu šiandien ateit, pasipandyt. Nu bet va. 21 šilumos šiandieną, kai matot, yra vėjas ramus visiškai. Pats pirmas žemėlapis nemokamai ateit kainuoja, tai labai fainai. Ir randuosi 45-74 spoto koordinatėse. Tai žemėlapyje šitas spotas būtų štai čia va. Dabar net nepasakysiu čia. Būtent kuris kvadratas, bet tai lyg ir panašui bus šešis. Būtent šeši, nes šitai patrodo prie vidurių kalba būtų, bet labai šeši pusė eina. Tai va. Bus šeši kvadratas, štai čia va. Va ir šeši. Nu, žodžiu, čia yra palyginus tikrai. Ar tai labai spona, tai jam patogus. Spotukas toksai. Nereikia toli eit. Nu, va dabar gal netgi greitai parodyti jums, kad čia yra tas sponas. Tai va, štai. Kai matys va. Pats sponas, tiem kas neturi žmelpą, va dabar galėsit lengvai nueit. Va štai čia va kažkur tai atsirandat, va. Padutuvė, viskas taip toliau. Ir tiesiog va pasakot šito būtent tą keliu. Tai va. Einam ir pamatysim čia tokius, kaip galima sakyti, apaugusią vietą. Tai va. Štai čia va. Ir čia gaudysim. Tai va, klipą naudoju šiandieną irgi tikrai palyginus gan mažą, tik tai 7 metrai. Tikrai mažiukas klipas, bet čia galima sakyti, jeigu va štai šitų žolių pabaigos metam ir viskas, tai visai neblogai. O štai užsimetam, gerai, ir va kibimas ant trečios, užsimetęs su ant ziko, kai matot, ir taipogi ant pirbalį. Tai va, trofėjus ant pirbalį paėmė, vidurinės miškerės, kad ir ryte užkibo, visai fainiai. Na va štai paėmė pagaliau, tai pažiūrėsim kasgi čia. Čia mes turime dziko kuoją, tai va kuojas dziką mėgsta, visai fainai. Čia markerinė, beveik 40 gramų. Va. Tai pasidėm greitai. Nu va. Tai va, štai. Pats tupas, ką bus naudojama šiandien, tai galūnė 7 gramų. Nėra labai didelio skirtumo, aš tiesiog mėgstu jautriausią pasidaryti, bent jau kai mažesnė tą žuvį gaudu, štai žuvį net nepasižiūrėjau, tiesiog kokią turėjau tokią ir palikau. Tai va, nu, gerai veikia ir man tikrai tinka, tai jo, bet jeigu ten kaudo kustonį surfę, taip toliau paprastus pūždus tikrai nusistatykite jautriausią galūnę, kokią galit, kokią jūsų meškerė leidžia. Tai aš 7 gramų šiandien naudosiu, lupriuk sistema visiškai nėra skirtumo, cross ar kuoj. Galite ir basic, galite paternoster, ir inline, lupą, nu, čia visiškai pagal jūsų pasirinkimą, aš to užsidėjęs dėl to, nes turiu įsidėjęs oškų. O raidė ten paspaudusis kilo ir dar taipogi meškerė prideda kelias, tai tik dėl to. 20 gramų šeryklą mes atveš, čia tokia lyg užsimaskavos būtų, nežinau, nebloga. Paprastas, paprasčiausias klasikinis Crucians Stash Kibble Carp mixas, tai yra bazė krum krakeriais, addictive millet porridge ir attractant sunflower oil. Tai va, žiauri paprastai, žiauri. Čia iš karto galit gamintis 0% reikia ant making ground bait, tai labai labai paprasta. Kabliukas yra 8 numerio, kai matot, nėra tikrai mažas, nėra labai didelis, toksai vidutinis, tas 8-10 skaičių gerai. Eina ir pavadukas yra retkamo spalvos, tai dugnas jeigu yra molis, tai galima sakyti šitą susilėjo ir net nesimatysiu skirtumą ar fluorokarbonas ar tasai pintas, tai va, bet čia už tai yra 0,14 mm, tai palyginti tikrai yra gan plonas, tai dėl to žuvis netaip ir taip mato tą pavadėlį, bet tai va, štai iš ko pagaminta, breit ir atkamo, naudosiu aišku 60 cm, visada naudoju 60, nes pagerina šansą pagauti trofėjų, bet tuomet didesnis šansas, kad aš nutrūks, mažiau cm pavadėlis būtų mažiau šansų pagauti trofėjų, bet už tai daugiau šansų, kad aš vis nenutrūks. Tai va, čia jūsų pasirinkimas, kokią norit naudotis, bet taip, tai man vis tas šis šiam geriausiai veikia, kartais pabėga, ta žuvis kartais ne, bet tai ką darys. Vis tiek, kada nors taip ir taip pabėgs,
Tai va, maslus yra dzikas, tai yra megat angliškai, ir perbali. Kruopa. Tai va, perbali galit naudot pasiekus 20% unharvesting baits, tai čia pats pirmas maslas, kurį atsirakinsit. Tai tikrai gan lengva palyginus ir superinis, superinis maslas. Ir karšiai, kimba, kuojas, karosai, viskas, ane. Tai va, nežinau, gerulis masaliukas. Tikrai patarčiau užsikelti, jeigu dar neturit. Nes, nu, palyginus nebrangiai kainuoja, gal 100 lira. Tai va, štai kimimas, kažkas paėmė. Aišku, dabar va, kam mes biškį mažesnį kimba, bet dėl to nešiai yra. Šiuo metu vidurys dienos, tai tik dėl šito dalyko. Ir ką tik kybo ant šitos mačiau, bet tai kai matom paliko tikriausiai. Jo, ką greitai pakasinėt, stoj pasižiūrėsim, ką mes čia galim iškasit, kokią lervą. O, mulkriketas, oba, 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 snaikas, ne jau. Mulkriketas labai gerai. Mum mulkriketų reikia ir šketų žvejybai. Tai visai fainiai, man tinka. Tai jo, kai matom, visiškas štilius, nei bangelės, nieko maskyti nėra dabar. Ir taipogi saulė šviečia, tai dėl to ta didesnė žuvis nėra tokia aktyvi. Nu, bet tai ką darysi, va štai kibimo štai sulaukam vidurinės miškerės. To jį pasižiūrėsim, kasgi čia daužo. Gali būti, kad kuoja. Palyginus gan yra agresyviai. Ui, kuoja, jo, kuoja. 216, baigėsi pašaras, galim taip pasidaryti. Štai, dėl ne. Paprasta, labai pigu, tai nematau problemos. Nu va, išsimesiu. Štai, šviedžiam. Ir va, tai va, šitas podas šiaip yra gerulis tikrai. Anolt account'o buvau čia pagavęs kuoja trofein irgi nziko. Pagavęs esu linų šitam spote daug, atsimenu, čia prieš daug laiko dar redzius tik pradėjo žaisti ant savo. Rodos esamo galbūt account'o. Tai auksinį lyną čia pagavo, kai šiam parodžiau, čia markerinį, tokia pekyla, tai ir jį būtent kai mažo lygio buvo, tai stipriai ir expo pakelė viską, nes ten gal 20 kokių kadavę, tūkstančių tipo, expo tai labai, žinau, daug palyginus, aišku, ten nesėkmė, bet tai čia šitam spotė, žinau, kad linų tikrai, tikrai galima pagauti, tai va, pasitaiko su linais, aišku, pagauti nėra lengva, bet tikrai manoma, dabar esu pagavęs jau nemažai palyginu šiat markerių. Kokius 3 ar 4 auksinio lino. Man netgi trofejus yra pagautas. Praeitą mėnesį netgi. Tai, visai įdomi. Tai va. Nu, kai matot, čia Gibble Carp ir Roach spotas toksai labiau. Bet tai, dabar yra diena. Nėra ko norėt, dėl to nelabai rima. Bet, nu, ką padarys. Tai va. Galim greit nueiti iki kafe pasižiūrėt, galbūt koks orderis bus ir kaip iš market produsiu maždaug kiek čia selių yra, nu tas pavyzdžiui trofejus, kiek čia vertas yra. Tai va štai, kafe esam, nu čia palip pats spono, tai labai daug patogu. Štai reikia 5 kojyčių, trūksta vienos ir būtų va 8 selių yra. Visai neblogai, va štai gybelių reikia, o daugiau nieko neturim. Tai va, per 10 minučių, 16 silverų, va trofejus 11 silverų baig davę, tai palyginus tikrai neblogai. Trofejus vertas, nu, aišku ir yra lengvas. 1.9 trofejus gibelio, 1.8 krūšian karp, ant auksinio karoso, tai biškiai skiriasi jų dydžio. Plutekas 3.2 gibelio, kas žinojate ir kam reikia, tai. Dabar žinosit, girdėjau va ką tik kibimą, bet tai pakybo ir man rodos paliko. Tai va, bet taip, tai šiandien bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, galite prisijungti ir aš jam Fishing 4 grupę. Nuoroda bus aprašyme po video. O taip, tai sumatysim kitam sode, išvino. Ir iki.